viską mačiau. Viską. Aš mačiau ligoninę. Tikrai mačiau. Kaipgi būčiau galėjusi jos nematyti. Ne, tu nematei ligoninės. Keturis kartus buvau muziejuje. Mačiau vaikščiojant žmonės. Žmonės vaikšto susimąstę pro fotografijas. Rekonstruotas figūras. Nes nieko kito neliko. Pro fotografijas. Fotografijas. Rekonstruotas figūras. Nes nieko kito neliko. Pro paaiškinimus. Nes nieko kito neliko. Keturis kartus buvau muziejuje. Žiūrėjau į žmonės. Aš pati mąsliai žiūrėjau į geležį. Sudegusią geležį. Suskaldytą geležį. Geležį jautrią kaip kūnas. Mačiau kapsulių plokštes. Kas būtų pamanęs? Oda palaida pergyvenusi žmogų kupina dar gyvos kančios. Akmenys. Sudegė akmenys. Susprogė akmenys. Plaukai, kuriuos kas rytą atsibūdusios moteris rasdavo nuslinkusius nuo galvos. Aikštėje man buvo karšta. Aikštėje 10 000 laipsnių, aš žinau. Aikštėje saulės temperatūra. Kaip šito nežinot? Ne, tu nieko nematei. Aš mačiau kroniką. Antrą dieną, sako istorija, aš neišsigalvoju. Antrą dieną iš po žemės ir pelenuoja nelysti į paviršių tam tikros gyvūnų rūšis. Buvo nufotografuoti šunys. Visiems laikams aš juos mačiau. Aš mačiau kroniką, aš ją mačiau. Pirmą dieną, antrą dieną. Trečia ne, diena. Ne, tu nieko nematei. Ir po 2 savaičių pražydo gėlės. Kur tik pažvelgsi, visur žydrūnės ir kardeliai, vijokliai ir asfodelai. Gėlės neregėtai suviešėjo atgimusios iš pelenų. Aš nieko neišsigalvoju. Tu viską išsigalvoji. Nieko. Kaip kad meilėje egzistuoja iliuzija. Iliuzija, kad niekuomet neužmirši. Taip ir aš turėjau iliuziją. Kad aš jos niekada neužmiršiu. Kaip meilėje. Mačiau ir tuos, kurie išliko gyvi. Ir tuos, kurie dar buvo moterų įsčiose. Aš mačiau kaip kantriai. Kaip nuoširdžiai išlikę gyventojai taikėsi su savo likimu. Tokiu negailestingu, kad net vaizduotė paprastai gana lakyčia bejėgė. Klausyk, aš žinau. Aš viską žinau. Tai tęsiasi. Ne, tu nieko nežinai. Moterims grėsia gimdyti luošus, išsigimusius vaikus, bet tai tęsiasi. Vyrams grėsia nevaisingumas, bet tai tęsiasi. Bijoma lietaus, pelenų lietus, bijoma maisto, išmetamas viso miesto maistas, užkasama žemė, ištisų miestų maistas, visą miestą apima pyktis, ištisus miestus apima pyktis. Klausyk, kaip ir tu, aš žinau, kas yra užmirštis. Ne, tu nežinai, kas yra užmirštis. Kaip ir tu, aš turiu atmintį, aš žinau, kas yra užmirštis. Ne, tu neturi atminties. Kaip ir tu, aš irgi mėginau iš visų jėgų kovoti su užmirštim. Kaip ir tu, aš užmiršau. Kaip ir tu, aš troškau turėti nepaguodžiamų prisiminimų. Šešėlių ir akmens prisiminimų. Aš kovojau savo ruoštų iš paskutiniųjų. Kiekvieną dieną kovojau prieš siaubą, kad nebesuprasiu, kam reikalingi prisiminimai. Kaip ir tu, aš užmiršau. Kam neigti? Prisiminimai būtini, tai akivaizdu. Smėlynuose gimsta nauja augmenija. Aš sutinku tave.
esi. Tu žudai mane. Man gera su tavim. Kaip aš galiu nujausti, kad šis miestas tinka meilį? Kaip aš galiu nujausti, kad ne tu tinki mano kūnui? Tu man patinki. Kaip keista, tu man patinki. Taip tingu, taip saldu, tu nežinai. Tu žudai mane, man gera su tavim, tu žudai mane, man gera su tavim. Aš turiu laiko, prašau, smauk mane, sudarkyk iki šlikštumo. Kodėl ne tu? Kodėl ne tu šiame mieste ir šią naktį taip panašiai kitas, kad gali apsirikti? Prašau. Tavo pasiutiškai švelni oda. Taip, mano. Tu būsi mane mačiusi. Tavo akis žalius, tiesa? Taip, tikriausiai žalius. Tu atstoji man tūkstantį moterų. Tai tik todėl, kad tu manęs gerai nepažįsti, tik todėl. Ne, ne vien tik todėl. O man net patinka tau atstoti tūkstantį moterų. Kodėl tu atvažiavai? Dėl filmo. Dėl filmo? Aš vaidinu filmą. O prieš tai? Prieš tai buvau Paryžiuje. O prieš Paryžių? Prieš Paryžių miestelį. Tu nežinai. Stebėjau vakar vakare, toje kavinėje, kuo tu esi negraži ir dar. Ir dar. Kai
nubaudžiavo taip, kad vyrams kyla noras pažinti moterį. O aš tave pastebėjau ir tiek. Daugie mano pažinai? Žinoma, pažinoma. Bet taip kaip tave, ne. Tai aš pirmas japonas tavo gyvenime? Taip. Visas pasaulis džiaugiasi. Tu džiaugiasi kartu su visu pasauliu. Matėjau, ta diena buvo graži vasaros diena, tiesa. Taip, buvo gražus oras. Kiek tu buvo metų? 20. Ko tau? 22. Beveik tiek pat, ar ne? Apskritai, taip. Kaip tu supranti būti abejotinos moralės? Abejoti kitų žmonių moralę? Aš norėčiau dar kartą tave pamatyti. Net jei tavo lėktuvas įskrenda ryt rytą. Net jei tu esi abejotinos moralės. Ne. Kodėl? Todėl. Norėčiau dar kartą tave pamatyti. Kur tu važiuosi? Į savo miestelį? Ne, į Paryžių. Į savo miestelį aš daugiau niekada nebevažiuoju. Niekada? Niekada. Be to, aš ten buvau visai jaunutė. Taip. Miestelio jaunutė. Ir dar pamišėlė. Miestelio pamišėlė.
toks miestelis pasaulyje ir netgi toks daiktas pasaulyje, kurį aš naktį daugiausia sapnuoju. Pasaulyje, apie kurį aš mažiausiai galvoju. Papasakok apie savo pamišimą. Žinai, pamišimas panašus į apreiškimą. To nepaaiškinsiu, visai kaip apreiškimas. Jis ateina iš aukščiau, apšviečia tave ir tada jį supranti. Bet kai praeina, tada visiškai nebeįmanoma suvokti. Tu buvai pikta? Tai buvo mano pamišimas. Aš buvau pamišus iš pykčio. Man atrodė, kad pykčių galima daug pasiekti. Man daugiau niekas neberūpėjo, vien tik pykti, supranti? Taip. Tikrai, tu irgi turi tai suprasti. Ar tai niekad nebeatsikartojo? Ne, viskas baigta. Kada tau praėjo pamišimas? Pamažu praėjo. Be to, kai gimė vaikai, turėjo praeiti. Ką sakai? Sakau, pamažu praėjo. Be to, kai gimė vaikai, turėjo praeiti. Galimas dalykas ir todėl. Bet ši priežastis nekiek neblogesnė už kitas, ar ne? Kai pagalvoju, kad po keletos dienų daugiau tavęs nebepamatysiu. Niekad? Ne. Tu pavargai. Kaip ir tu. Aš galvojau apie tave. Ar tavo lėktuvas tikrai rytoj? Tikrai rytoj. Būtinai rytoj. Matai, filmas užsitęsė ir aš jau mėnuo, kai turiu būti Paryžiuje. Tu sužadini man jie stiprų geismą. Visuomet. Atsitiktiniai ryšiai. Aš irgi. Ne visuomet taip stipriai, tu žinai. Atrodo, vakare bus audra. Negaliu patikėti, kad tu išvažiuoji. Ryt. Man rodos. Aš myliu tave. Einam su manim. Atsakyk. Tu bijai? Ne. Tu vienas čia? O kur tavo žmona? Kalnuose.
А що вірнас? Кода і грішта? Що ми з дянамис? Кай патрону дорож мене? Гражі. А що зу вірнас лемінгас у слава жмона? А ще ргас у жмона? Лемінгас у слава жмона? Būtų per daug paprasta. Tu popiet nedirbi? Dirbu. Daug. Ypač popiet. Kvaila istorija. Tu man paukoji savo popiet. Na tai pasakyk, kasgi čia tokio. Ar vyras, kurį tu mylėjai, buvo prancūzas? Ne. Jis nebuvo prancūzas. Iš pradžių mes susitikinėjome griuvėsiuose. Vėliau klojimuose, o paskui viešbučiuose. Kaip ir visur pasaulyje. O paskui jis mirė. Man buvo 18, o jam 23. Bet kodėl mes kalbam apie jo, ne apie kitus? O kodėl ne? Ne, pasakyk kodėl. Todėl, kad tik per jį aš galiu pradėti pažinti tave. Kaip, bet turi kitą? Taip.